Dievas apglėbė Lietuvą ir apsidžiaugė. Girdėjai ką nors apie bažnyčios skilimą? Taip, mirus Jėzui, įskilo šventyklos stogas. Ei, mes čia ne Izraelio žinias skleidžiam, aš apie Lietuvą kalbu. Darosi įdomu, krikščionis susipyko. Baigtų, kūnas be galvos susipykti negali. Kalbu apie pagonis. Lietuvoje šiuo metu yra dviejų rūšių pagonis. Priklausantis Romuvai ir nepriklausantis Romuvai. Pažvelkit Teisingumo ministerijos žinyną. Keista, kad pagonimis jie vadina tik lietuvius. Na, pasižiūrėkime. Karaimai turi karaimų religiją, japonai – japonų, bahajai – bahajų religiją, o judėjai – judėjų religiją. O lietuviai – pagonis. Kodėl jie taip elgiasi? Neseniai iš Teisingumo ministerijos paprašiau mus vadinti lietuviais, o ne pagonimis. Jie mandagiai atsakė, kad mokslinio požiūriu visi tikintis į daug dievų ir garbinantis gamtą yra pagonis ir nieko nekeis. Tai mes tikim į daug dievų ir garbinam gamtą? Senovės lietuviai tikėjo į vieną dievą, kuris sukūręs pasaulį, paliko jį valdyti dievaičiams. Perkūnas, nors ir koks jis yra galingas, tačiau pagal lietuvių senąją pasaulėžiūrą yra tik dievaitis. Ar jauti skirtumą, kur yra dievas kaip tėvas ir dievaičiai kaip vaikaičiai? Todėl, žiūrint griežtai, lietuviai, kaip ir kitos senosios religijos, netikėjo į daug dievų. Ta byloja Gedimino laiškai, mūsų tautosuka ir naujausi mokslininkų tyrinėjimai. Tik svetimtaučiai, neišmanydami mūsų pasaulėžiūros, priskyrė mus prie neišmanėlių pagonių. Išeina, kad Teisingumo ministerija tęsia kryžiuočių tradiciją ir niekina mus. Ir dar skaldo, atskiria, kas priklauso Romuvai ir kas nepriklauso. Skaldo ne ministerija, o pati Romuva. O tai kodėl jie skaldo? Matai, susibėgo giminės, kursiokai, draugai, padainavo keletą dainų ir nusprendė tapti netradicinę religiją. Visus paklusnius priglobė. O va, turinčių savo nuomenę, braukia. Tai ką, kiti nelietuviai? Ai, nesigilinam. Nei ta Lietuva žino tą Romuvą, nei ką. Bet matyt, teks priprasti prie štai tokių vaizdelių. Aš norėčiau pakalbėti, mes dabar apie aukurą kalbam, tai gal šiek tiek apie aukurą pakalbėkime, o kitam tėvom gal vėliau. Norėčiau paminėti raštą, apie kurį jūs kalbėjote. Yra parašytas gerbiamo Valdo Pupo raštas, kuriuo remdamiesi jūs tuos sprendimus priminėjote. Bet jūs gavot iš mūsų raštą 17 metų 8 mėnesių 1 dieną su jūsų registracijos ant spaudėlio numeris 301. Tai mesgi ten aiškiai jums parašėm apie tą Valdo Pupo raštą. Štai faktai kokie. Šiame rašte pateiktų savo pasiūlymus Valdas Pukas pristato kaip priimtus kolektyviai, čia aš cituoju dabar jau jo tekstą, dalyvaujant Silvestrui Sinkui, senojo Kauno bendrijos tarybos nariui, jis iš tikrųjų yra mūsų narys, gerbiamas žmogus, mus nustebino toks įžūlus Puko elgesys, kalbėti mūsų draugijos vardu, negavus tam mūsų sutikimo ir netgi mums apie tai nieko nežinant. Valdas Pukas ar kas nors kitas nesikreipė į seną, aš atsiprašau, neprisistačiau, esu seno Kauno draugijos pirmininkas, kurie rūpinasi nekilnojamo kultūros parodą, o taip pat esu patariamosios visuomenės komisijos prie kultūros parodo departamento pirmininkas. Mano pavadė esu Rimvydas Žiliukas. Taigi aš kalbu dviejų organizacijų vardu. Mes susirinkimus padarėm tų klausimų ir tai, ką aš kalbėsiu ir ką mes rašom, yra pritarta ir patariamosios visuomenės komisijos ir senio Kauno draugijos.
nesikreipė į Seną Kauno draugiją su prašymu, kad mes deleguotume savo atstovą spręsti santakos aukuro klausimą. Tad savaime aišku, kad mes tam tikslui jokio savo nario nedelegavome. Valdas Pukas dargi meluoja, pristatydamas šį garbingą žmogų Senojo Kauno draugijos tarybos nariu, nors jis mūsų tarybos narys nėra ir niekada jo nebuvo. Šį savo raštą Pukas pasirašo kaip Kauno Romuvos vedlys, nors Kauno bendruomenės alka ir Kauno santakos Romuvos savanorių, aš manau, kad jie apie tai pasakys savo nuomonę, savanorių 17 metų 8 mėnesio pirmos dienos rašte rašoma, kuri jūs raštą beje šitą irgi turite, kad jis yra kauniečių nerinktas apsišaukėlis. Valdo Puko šitie žmonės, kurie atėjo ginti aukurą reikalų, nerinko jokio Kauno Romuvos atstovų. Jis pas mus net nesilanko niekas. Remintis aukščiau išdėstytų, prašome Valdo Puko 17.06.19 datuotą raštą dėl aukuro santakos vietos registracijos numeris toks, kuriame pateikti sufalsifikuoti duomenys, laikyti niekinį. Jūs mūsų šitą raštą turite. Ir dabar jūs vis vien tik pasakėte, kad jūs remiatės tuo falsifikatu, tuo sufalsifikuotu valdo Puko raštu. Tai kam tada mes čia susirinkom? Jeigu mes jums sakom, mes jums rašom, mes pateikėm jums įrodymus, o jūs vis tiek negirdite ir vis tiek davot savo, jums reikia suomą įrengti, aukurą sunaikinti, nes to vietoje turi būti stovėti suomas. Kam tada mes čia atėjom? Tai jūs girdėkit mus, jeigu mes pateikėm faktus, tai jūs reikom. Jūs pateikit čia klausimą raštu tada pateikėm. Spėk, kas be valdininkų dar turėtų būti suinteresuotas Romuvos pripažinimu? Na, tikrai ne krikščionys. Baigtų. Krikščionys turėtų šokinėti iš džiaugsmo dėl Romuvos pripažinimo. Kodėl? Žmonės ieško Dievo. Atsimušė į Romuvą, paklausys jų gražių dainų, sudalyvaus alkoholio reklamoje ir neradė Dievo pasuks pas krikščionį. Bet tai jie turi savo pasaulėvaizdį, jie aiškina kažką apie savo būtį. Aiškina ir net neužsikerta. Va, pagrindinė jų išspausta mintis. Mes remiamės darnos idėja. Darnos idėja reiškia, kad žmogus turi siekti gyventi darnoje. Darnoje su pasauliu, su aplinkiniais, su pačiais savimi. Čia yra pagrindinė mūsų idėja. Čia yra pagrindinė jų idėja? Aš manau, kad religijos pamatą sudaro Dievas, dieviški dėsniai, o ne žmogaus idėja. Įdomu, prie ko ta jų idėja veda? Sakykime, Dievas bando žmogų ir sukuria viename polyje šaltį, o kitame karštį. Tuomet pagal Romuvos dvasinį kelią žmogus turi pasirinkti šiltesnę vietą. O kaip tai atrodytų gyvenime? Sakykime, matai nusikaltimą? Žudinės. Gali šaltakraujiškai prisidėti prie žudinimų, prie žudimų. Gali sudegti besipriešindamas žudinėms. Romuvagi siūlo daryti darną. Darną matyti su savo sąžinė. Ir ramiai šiltoj vieteliai patylėti. Tokių spėjimų pagristumą rodo jų pačių veikla. Galima ir daugiau pavyzdžių prigalvoti, kur ši, kaip jie įvardė, pagrindinė religinė idėja, tiesiog glumina. Kai valstybė pripažins šią bendryją, tai ir kitoms bendruomenėms reikės prisiderinti prie Romuvos tų pagrindinių religinių idėjų. Aš mėgstu tarti, kad mūsų nuomonė čia yra neapygos, jie iš viso čia kažkokie šarlatanai. Gal jie virgulį nenaudoja, bet jums gali kitaip atrodo. Jums gaunasi hierarchijos nustatyti asmeniškumai, kurie ar yra kažkaip įsvarbinti, ar nėra. Čia va šitie dalykai. Jo, yra slidus. Reiškia, pasinaudo čia tą teisę, yra žmonės, kurie naudojasi. Dabar po to ar kils pavojus kitom grupėm, kurios jau dabar siekia
reiškia kažkokio statuso ir panašiai, bet neturi jo, nes su Romuva nesutarė, tarkim, ar ne taip. Gal šitai, pasakykim, klausim. Įsivaizduokim, Kęstučio Raškaičio grupė nesutarė su Romuva, jisai tenai nedalyvauja ir dabar juos pripažins, o jis ką. Tai va šitie dalykai, jie išlieka, tik tai tada bus gal jie aštresni, ar kaip? Suprantat, ne ką, o jūs įgaunat galę, ką nors drausti. Jo, bet drausti, tai jeigu tu esi organiza... Esant pripažinti religinę bendruomenę, jūs įgaunat galę standartizuoti, bet ką. Taip, kitaip sakant, nori būti to tikėjimo, turi prisijungti prie šitos organizacijos, nes kitaip ten nebūsi. Tai atsakymas paprastas. Būsi tu, tikėk kaip tikėjęs, bet jeigu nori prisijungti prie organizacijos, nu tai čia panašiai, aš vat irgi norėčiau būti toks, bet noriu būti, reiškia, darbuotojai tos įstaigos. Tada reikės žiedą iš nosies įsimaučyti ir prisitaikyti prie to. Tai tas yra, suprantate, aš šito negaliu atmesti. Taip, jūs galite būti kuo tik norite, bet kai norėsite, reiškia, prie tos prisijungti grupės, kurį turi savo narystę, organizaciją, žmonės, tikėjimo kažkokias tiesas, nu, ten reikės kalbėtis tada, vis tiek bus šitas. Negaliu pasakyti, kad ne. Tai va, kas turi teisę nuspręsti, kad tas blogas? Aš manau, jau tą didelį organizaciją prisijungusi ieškantį kelio, nu, turi reikalauti, kad žmonės prisijungantis prie žmonių, kurie pripažinti, kurie 25 metus eina, nu, derintusi prie tam tikrų esamų nusistovėjusių taisyklių. Ir jos išvardintos ten, tos taisyklės, yra viskas aprašyta. Kiek galima nuo jų nukrypti, va čia kitas klausimas. Manau, kad labai. Pas mus labai didelė laisvė ir dievais. Vienas sako, kad oi, dievo nėra, kitas sako, yra tik tai dievai, o kitas sako, aš vieną dievą. Visai labai platus ten yra tas spektras. Pas mus labai didelė laisvė ir dievais. Vienas sako, kad oi, dievo nėra, kitas sako, yra tik tai dievai, o kitas sako, aš vieną dievą. Visai labai platus ten yra tas spektras. Tai pala, ką jie nežino, į ką jie tiki, ar į vieną, ar į daug dievų, ir jie nori kitiems rodyti pavyzdį? Matai, jie yra pagonis. Net vadovėlyje rašoma, kad pagonis nesupranta, kas yra dievas. Todėl iš tų iš pagonių daug nereikalauk. Ten yra daug gerų žmonių, labai daug gerų žmonių, kurie jaučia širdimi ir stengiasi viską atlikti kuo geriau, bet... Kai nėra suvokimo ir matymo, tuomet lengva būti vedžiojamu už nosies. Ką siūlai daryti? Pradžioje reikia lietuviams suvokti, kad jie yra ne pagonis. Kad lietuviai turėjo savo griežtą pasaulėvaizdį. Čia neopagonims priimtina tikėti net nesusitariant į ką tikimą. Tuo tarpu kiekvienas lietuvis turėjo aiškiai suvokti savo protėvių pasaulėžiūrą, nes tai nėra tik palikimas, kurį reikia saugoti. Tai yra kelias, kuriuo kasdieną einama link amžinybės. Tam tikri gyvenimo tarpsniai suliečia mus su šia tikrove. Ir dėja, lietuviai praeina pro šalį, nieko nepamatė, nes nei Biblijoje, nei kitoje religijoje nėra aprašomi lietuviams būdingi vaizdiniai. Liūdniausia matyti žmonės, kuriems liko gyventi porą valandų. Ir jie išsigandę pasakoja savo regėjimus. O man nėra ką daryti, nes per tokį trumpą laiką negali žmogui išaiškinti visų tų regėjimų prasmės ir to, kaip žmogus turi pasiruošti mirčiai. Žmogaus siela iškeliauja į nežinomybę, į neaiškų tikslą, kuri nulems atsitiktinumas. Daug žmonių išgirdę žodį pagonis pasijunta nejaukiai, nes bažnyčioje iki šiol mokoma niekinti pagonis. Tuo tikslu kreipiausi į Teisingumo ministeriją, kad mano vadovaujama religinė bendruomenė išbrauktų iš pagonių skyriaus ir užregistruotų kaip bendruomenė išpažįstančią lietuvių religiją. Gavai atsakymą. Gavau. Susirašinėjimą su Teisingumo ministerijoje galima rasti puslapyje Kryvių Krivis. Kaip manai, ar žmonės priims Romuvą? Valdžios ir pinigais remiamas judėjimas visuomet susilaukia šalininkų. Bet čia nieko blogo. Jei reikia įteisinti pagonis, tegu įteisino. Na, o tie, kuriems tabai nėra dievybės, jau šiandien gana kritiškai vertina Romuvos veiklą ir siekius.
yra sektų požymiai. Kuo sektos skiriasi nuo tikėjimo? Tie požymiai yra pakankamai paprasti. Pirmas, sektoje yra žinios, kurios prieinamos ir deklaruojamos pristatomos visiems sektos nariams, ir yra vidinio naudojimo žinios, kurios prieinamos tik tai išrinktiesiems. Na, tame tarpe automatiškai ir visos apeigos ir visos kitos tradicijos. Nu ir štai, patvirtindami savo sektantišką nusiteikimą, jorės šventikai, o tų klikinėdami bendras apeigas, ant kulionių piliakalnio šventindami žemę, orą, vandenį ir ožį atsivestą, jau mėgavosi savo būsimuoju jiems vieniems skirtų ritualų, kai jie tą ožį pjaus, aukos, na ir atlikinės kitokias apeigas, į kurias paprasti mirtingieji neopagonis, kuriuose jie nepagydautini ir kur jiems dalyvauti neskirtų. Nu, va, jau, netgi šitam apeiginim lygmenyje yra egzoterinis, tai reiškia visiems liumpinams skirtas ritualas ir ezoterinis, išrinktiesiems skirtas ritualas. Man tik klausimas, ožį jūs tenai skerdėte naktį kokiu būdu? Žydišku ar musulmonišku? Kaip tenai, haliau pas jūs gavosi ar košer ožieną, a, gerbiami skirtikai? Antras punktas. Sektoje visada yra hierarchija. Tai yra, o kaip kariuomenėje, kariniai laipsniai ir žemiau stovintis turi šventai klausyti aukščiau stovinčių sakymų. Mūsų gerbiami neopagonis savo religinės organizacijos pavadinimu, senasis baltų tikėjimas, kitokių pavidalų kaip kariuomenės neįsivaizduoja. Todėl iš karto yra suskirstama į romuvius, kryvius, kryves ir vaidilas. Vėlgi absoliučiai pametant tų žodžių prasmę ir paliekant tik tai apeiginę ir parodomąją. Kas pas jūs yra kryviai? Kas pas jūs yra šitie vaidilas? Ir kas pas jūs gali teikti palaiminimus? Mano akimis, mes visi esame vienodi dievo vaikai. Kas skiriasi tarp mūsų? Tai skiriasi, kiek mes esame pajautus tai dievo dvasiai, kuri yra kiekviename iš mūsų aplinkumus. Ir kiek mes galime atiduoti savęs savo artimiesiems, turint omeny, kad artimieji tai yra visi žmonės. Tai yra vienintelis skirtumas. O kokiu būdu jūs savo užsidedate vaidylų, kryvių ir kryvių kryvaičių antpečius? Tai yra tipiškas ne jezuitų, pas jezuitų tvarka aiškiai ir griežta, o tipiškas šitų susibėgusios gaujos sprendimas. Vieni kitus pasitvirtino ir save savo titulus pasiskirsti. Ne veltui pasiskui pas jūs vyksta tarpusavio rietinos ir tampimas paklodžio, kas čia pas jūs kryvis, o kas pas jūs nekryvis. Kas pas jūs, o manau, jums reikia persivadinti savo žodį, kryvis į kreivas. Kuo labiau kryviškesnis, tuo labiau kreivesnis. Ir kuo labiau vaidina, tuo labiau vaidina. Nes dabartinė jūsų naudojimų žodžių prasme būtent yra tokia. Vaidinasi ir kreivinasi. Trečias dalykas dogmas. Čia yra sudėtingiau. Ir tai, ko gero, vienintelis punktas, kuo jūs save atskiriate dar nuo sektos. Tuo, kad dar nespėjate dogmatizuotis. Nu, dogma tai yra šventa nepajudinama tiesa, su kuria neturi teisės ginčytis niekas, nepriklausomai nuo jo hierarchijos. Patvirtinamas dogmas visuotinių sektos sutarimu ir prievarta yra verčiami laikytis visi sektos nariai tų dogmų. Taigi, kadangi šitas jūsų taip vadinamas baltų senasis tikėjimas neturi konkrečios formos, o yra etnokultūrinė mišrainė, tai kol kas vienintelis, kas jūs gelbsi, tai, kad jose sunku užgimti dogmoms, nes joms nėra pagrindo. Bet aš manau, kad toliau kristalizuojantis jūsų šitai hierarchiniai sistemai ir dar nedaug dievę kelis kartus perduodant paveldėjimo būdu šventumo karūną iš žmonos, iš vyro žmonai, iš žmonos vaikų, iš vaiko vaiko žmonai, iš vaiko žmonos vaiko anūkui, dogmas atsiras pačio savaime. Greitai čia pas mus atsiras ir Abraomo linija, ir šventas kraujas, mėlynas, kaip taisyklė, ir visi kiti privalomi dogmatikų atributai. Ketvirtas požymis sektos, tai yra tarpininkas tarp Dievo ir tarp eilinio paprasto tikinčiojo. Tai yra tas, kuris sprendžia, kas yra šventa, o kas yra nešventa. Kaip reikia tikėti ir kaip nereikia tikėti. Ir tas, kuriam tikintysis, per į kurį kreidamasis, laukia, kad jo kreipimasis bus nuneštas Dievui. Na, grubiai tariant, tai yra išimtinės dvasininkijos sluoksnis. Šitą vietą jau, man rodos, kryviai, kryvaičiai ir vaidylos su vaidylėmis ir vaidintuvėmis jau sėkmingai užiminėja. Kaip puikus to požymis yra būtent kvietimasis gerbiam kryvių ir vaidylų į savo šeimos šventes. Kai vaikas pakrikštėjamas su vaidylų ir vaidylių pagalba, o ne pačių tėvų rankomis. Ir kai kiti ritualai atliekami būtent per vaidylas ir kryvius. Tuo tarpu, mano giliu įsitikinimu, jeigu būtų kryviai ir vaidylas sąžiningi, jie turėtų gavę tokį kvietimą atvykti į vestuves, į laidotuves, į krikštynas, atvykti ir padėti
patiems šeimos artimiesiems atlikti apeigas. Nes tik tai taip galima įtraukti žmogų į gyvą kontaktą su protėvių dvasėmis ir su Dievu. Kai jisai pats tiesiog atlieka veiksmą, o ne nusisamdo profesionalus. Tuo tarpu mūsų kryviai krivaičiai sąžiningai ir su pasimėgavimu dalyvauja teatriniuose šituose vaidinimuose, pasiimdami už tai kol kas dar neformalizuotą užmokestį. Na ir paskutinis punktas tai yra galimybės asmens dvasiniam tobulėjimui. Kiek jos yra atviros, arba kiek jos yra uždaros. Sektoje asmens dvasiniam tobulėjimui visada yra uždėtos lubos. Tai yra, visada bus tas, kuris jam išduos normą, iki kiek jisai gali būti dvasingas, o kur jo dvasingumui riba. Na, šioje vietoje irgi amorfiškoje neopagonių etnotetrologijoje nėra į ką atsiremti. Todėl šitas požymis jiems kol kas irgi negalioja. Nes dėja paties dvasingumo samprata pasimetusi ir klaidžianti tarp dainų ir dainelių. Kritiškai atsiliepia ir Kubilius. Jis net nori klausti vyskupų konferencijos pritarimo. Na, gerbiami kolegos, jeigu pažiūrėti į Lietuvos istoriją, modernios Lietuvos istoriją, krikščioniškos Lietuvos istoriją, ar kaip jau norim pavadinti katalikiškos Lietuvos istoriją, tai joje yra įvairių puslapių santykių su taip vadinama baltų religija, arba kitaip sakant, su pagonybė. Tai reikia prisiminti, kad 1009 metais baltų religijos to metu išpažinėjai pagonis kirvuku nugalabijo Brunoną atvažiavusi krikštyti Lietuvos. Dabar mes čia pradedam svarstyti, kaip pripažinti na, tos vadinamos baltų religijos išpažinėjus oficialią Lietuvos religiją, kaip tik tuo metu, kai rudenį laukiame švento popiežiaus atvykimo į Lietuvą. Ką tai reikštų tokios analogijos, istorikai galėtų čia mums turbūt padaryti gerų paskaitų, bet gerimi kolegos, aš siūlyčiau nejuokaut šitą temą ir iš tikrųjų prašyti ir vyriausybės išvadų, ir viskupų konferencijos išvados, ir iš tikrųjų nepadaryti tikrai labai, nu, jeigu vyriausybės teikimas, tai man dar keiščiau yra, tai aš tikrai siūlau labai atidžiai nagrinėti ir nepadaryti tikrai didelių valstybinių klaidų. Po šio pasisakymo man tapo visiškai aišku, kodėl Kubilius nedirba pagal profesiją. Bet kilo kitas klausimas, kodėl metai iš metų valstybė valdo vis tie patys veidai. Čia matyt veikia Romuvos pagrindinė religinė idėja, pavadinimu darna. Nebejoju, kad Seimas Romuvą pripažins. Taigi Kubilius fizikas, atsiprašau, fizikas, ką iš jo norėti? Geriau paklausykime, ką kalba protingi žmonės. Jūs čia minėjot, kad tauta tampa tada, kada tampa politiškai kažkaip tai struktūruota ir visą dėmesį nukreipėt į politiką. Propatrija tuo tarpu labai daug dar dėmesio kreipia krikščionybei. Krikščionybės galva yra ne Lietuvoj. Mano klausimas būtų toks. Ar gali tauta būti pilna vertė, kada, sakysim, tai, kas ją turėtų sutelkti, yra kažkur kitur? Aš kalbu apie krikščionybę, kurios galva netgi yra dvi galvos, Jeruzalė ir Roma. Tai ar Lietuvos tauta galės būti kada nors pilna vertė, turėdama šitą tikėjimą? Kai sakote, kad tauta turi pas save turėti ir telkinti dvasinį centrą, tai mano atsakymas apsaugo Dievą. Iš tikro, reiktų žmonėm plačiau paaiškinti, kas yra lietuvių tikėjimas. Tu rengi žygį. Gal žygio metu padarom keletą laidelių apie lietuvių pasaulėvoką? Būtinai.
sniegas, jeigu pilkas. Kas iš tavęs, jeigu silpnas? Kas iš tavo teisybės, jei nedrįsi jos ginti? Kas iš gyvenimo, jeigu